Šiandien bičiuliai su GoPro reportažas, nes biški banga auga ir per daug pavojinga čia su Soneko. Banga kyla iki 3 metrų, dabar jau 3 metrai va. Eina, pakyli ir leidėsi. Ten jau gerai pila lietutis, nežinau, ateis iki manęs, neateis. Vakar buvo panašus dangus, tai kai kurie praeidavo šonu, kai kurie pro mane, tai biški buvo ir šlapia. O dabar laikau 3 mazgus, iš tiesų geras greitis, nežinau kiek ilgai tai truks, bet 3 mazgai yra kosmosas, beveik 6 km per valandą, tai čia jau labai daug. Ir šiandien startuoju 43 diena, jo, ir manau už kokių 10 dienų bėgyje turėčiau pasiekti kaip ir kelionės pusiaukelę, tai laukiam, matom, žiūrim. Jo, debesėlių yra, visai gražus, kol iki tavęs neteina ir tada tenka visas triukės pasirengti. Bet šiandien palis, sakė Nilsas, kad bus lietučio. Iš tiesų negaliu kažkur kitur eiti, turiu laikyti vairą. Nu, gal laikyti nelabai taktiškas žodis, nes su pėda valdau vairą. Laikau 260 laipsnių ir kol kas viskas gerai. Ai, taip pat noriu priminti, daug žmonių manęs klausė jau ne vienerius metus ir galiausiai pasileidom su Armir Civiliams nuolaidos kodą. 10% tą patį, ką ir gauna kareiviai iš šauktiniai. Tai Aurimas 10 visose fizinėse parduotuvėse. Tiesiog pasakysit Aurimo nuolaidą ir gausi 10%. Gerai tai, kad galioja ir nukaimuotom prekiam. Tai turėkite mintį. Tai va, su marškinukais, nes iš tiesų daug rūpų ilgom rankovėm neturiu, o saulė gerai pleškina, tai marškinukai visai gerai, nėra karšta ir nuo saulės nenudegė. Tai šiandien turbūt ir dar rytoj būsiu aš su jais, nes saulutės nusimato visai nemažai ateinančiom dienom. Na ir paskui jos daugės tos saulės. Vanduo irgi šiltas, beveik 24 laipsniai. Tai tokios žinios. Maistą valgau, kasdieną valtis netenka po maždaug kilogramą svorio, tiek aš maisto suvalgau per dieną. Va. Čia ir kitą trasą, biškai su suriu vandeniu, bet nieko. Tai tokios žinios, trumpas vlogelis. Ačiū už palaikymą, ačiū, kad sekat, kad prenumeruojat. Tikrai smagu už tokias šiltas žinutės, gaunu kasdieną belekė. Nu, bet reikia ir kloti. Miami atsakysiu jums žinutės. O dabar iki greito, geros jums savaitės ir iki kitos savaitės. Čiau, bambino!